Zip FM. Tai nuo ko viskas prasidėjo? Kaip tu prisistatai apsitai klausyti? Kaip prisistatytum klausytojams, kurie iš vis nėra girdėję apie Chris Awake? Tai prasidėjo. Chris Awake yra šiaip, aš pirmo numeriu save laikau muzikantu. O. muzikos producerių. Antroje vietoje laikau savo YouTuberių. Ir dabar trečioje vietoje tokį projektą Instagramą sugalvojau, social media. Ir mažai trūksta draugų man gyvenime, tai vat sugalvojau šitą projektą ir noriu apjungti kūrėjus Lietuvoje. Taip, tai jeigu taip viską išvardinai, apie tuos dalykus visus ir pradėkime iš eilės. Sakei, kad esi visų pirma produceris. Tai ar taip. Tu tai užsiemi profesionaliai, tu kiekvieną dieną kažkam kuri muziką, ar tai yra tavo tokia aistra, kuri tu tikėsi, kad nors tavo atneš šlovę ir pinigų, kaip čia viskas vyksta? Aš esu, tikiu į kopimizmą, čia toks religija internetinė, tai yra tikėjimas, kad tu, kad intellectual property, intelektuali medžiaga turėtų būti... Medžiagybė, nuosavybė. Jo, idėjiniai dalykai turėtų būti prieinami visiems, ir mano svajonė yra, kad aš kuriu muziką, kuriu video ir visi tai yra prieinama bet kam. Už tai nereikia mokėti pinigų ir galima išgyventi iš paramos ar vat reklamų dedam ant video, jeigu apie YouTube kalbant ir panašiai. Tai tu neparduodi savo muzikos, tu ją kuri tam, kad bet kas, bet kur jos galėtų prieiti. Taip, pirmo numeriu taip ir jeigu nori, gali donatinti žmonės, sponsoriauti. Turi Patreoną? Patreon, ne? Turiu dabar Patreoną, jeigu apie muziką, tai yra Bandcamp programa, kas yra labai cool. Ir galima tiesiai į PayPal visokios, netgi tiesiai į banką galima visokio variantų yra. Supratau. Džiugu, jeigu tai iš tikrųjų vyksta ir pavyksta. Dabar aš noriu tavęs paklausti klausimą, man atrodo, dėl kurio tu apskritai čia atsidūrei, nes buvo tie tokie du labai populiarūs video, kurie tave kaip interneto, kaip ne kompozitorių, kaip YouTube'o, kurie labai labai išgarsino, sujudino ir iškėlė. Tai pirmasis buvo tikriausiai Where the fuck is Lithuania? Tai yra video, kurį tu Lietuva. Taip, tu sukūrei video apie Lietuvą ir tu matyti daug, kaip aš suprantu, daug laiko praleidi užsienyje, turi daug užsienio draugų ir tu sugalvoji čia jiems paaiškinti, kaip čia viskas yra ar iš karto. Studijavau Londone, gyvenau užsienį apskritai keliaujantis, esu labai daug. Ir kaip pasakai, žmonėm klausė, iš kur tu? Ir tu sakai, aš iš Lietuvos. Ir jie tokia, kas ta Lietuva? Ir tu labai pripratęs prie tos frazės. Ir aš mano svajonė visuomet buvo kažkaip pasakyti, arba kažkokį, taip sakant, shortcutą turėti. Ir kažkaip atkeliavo šimtmetis. Aš jau tokį juodraštį turėjau prieš metus, prieš šimtmetį Lietuvos. Ir pagaliau tai vasario 16. Ir aš galvoju, o velnės, kodėl aš dar to nepadariau. Ir vat per mėnesį suspėjau kovo 11 padaryti šitą video ir bum, tai ir lietuviams tai patinka ir kas fainiausia, tai kad jis turi beveik pusę milijono peržiūrų. Fainiausia, kad žmonės tiesiog rašo komentarus, ačiū tau seniai, aš dabar tik linką numetu ir visiems viskas aišku, žinai. Aš pats mokiausi UK 3 metus, tai aš pats žinok, peržiūrėjęs tą video, esu pagalvojęs, kad man jis tikrai būtų pravertęs tuo metu, kai reikia daug labai atsakinėti, numesti vieną linką iš tiesų yra paprasčiau. Gerai, bet čia pusė milijono yra vieni skaičiai, mes turim ir dar apie didesnius skaičius pakalbėti, nes visiškai čia nesenai sukūrė dar vieną video, kuris šovė dar didesnės peržiūras, 10 kartų didesnės perklausas, peržiūras, ir tai yra beveik 4,5 milijono, ir tai yra video The Real YouTube Rewind. Yeah. Kaip tau šitą idėją kūrė? Nes, ta prasme, jisai atsirado tas lievas tikrasis, originalusis YouTube Rewind, taip. Ir tau reikėjo laiko, kad tu kažkaip tokį kontrą sugalvotum. Ar idėjas tai buvo... taip staigiai negimsta. Ar tu jau nujauti, kad bus lievai? Jau aš lygiai prieš metus, kai išėjo 2017 metų video, galvoju, kitais metais padarysiu taip, kad bus honest. Honest yra tikras nuoširdus video. Taip. Nes, va, ką YouTube'as visą tai užlifuoja, parodo tik, žinai, gražias dalis ir panašiai, bet ypač šiais metais, 2018 metais, YouTube'o platformai labai blogų dalykų nutiko, negražių dalykų ir apskritai gal pasaulį porą tokių įskirtingų controversial dalykų nutiko, kuriuos norėjau paminėti. Ir vat gavosi toks video, aš kopiau jo draštuką, užrašus. Dariau. Kiek laiko? Tai čia vat būtent nuo 2018 sausio pirmos dienos aš pradėjau... Tu pradėjai galvoti, kad kitų metų pabaigoje išleisi tokį video. Taip. Ir dvi savaitės iki aš galvoju, o velnės, jau toj. Ir aš oficialiai išleidau pusvalandį prieš išeinant tikrajam YouTube Rewind video. Wow. Ir užkritau tos bangos, kai very žmonės... Very well timed. Jo, kai žmonės serčino tą dalyką.
žinoma, kad kuriant lietuvišką turinį iš YouTube'o gaunama tikrai nedaug pinigų. Tačiau video tavo išpopuliarėjo užsienyje. Ar tai, aš neklausiu savaime, aišku, tikrųjų pinigų, bet ar tai atsispindi tame iš YouTube'o gauname, ar dar neatėjo tas laikas nuo gruodžio, tu dar nematei tų skaičiukų. Nes aš kiek esu girdėjęs, kad jeigu YouTube, pavyzdžiui, YouTube video peržiūri kas nors užsienyje, jam esą daug geriau yra negu, pavyzdžiui, lietuvis kažkoks peržiūrėtų tą patį video, nes na, pats YouTube'as yra kažkaip taip paskaičiavęs. Tai labai paprastas atsakymas. Mūsų yra tik 3 milijonai, tai reiškia 3 milijonai išnekančių lietuvių. Taip, taip. Tai reiškia, reklamų tik tiek ir yra. Lietuviams rodomų. Užsienį, bet ką darysi užsienį, jiems rodys užsienio international kalba, taip, anglų kalba, video ir iš ten tu gausi daugiau tų, ką būtės. Ne, tai aš suprantu, kaip tai vyksta, bet ar tas vat, paskutinis video tai ir tau parodė tai praktikoje nors kažkiek? Ar ne, dar trumpai tariant, aš manau, uždirbau net kokius 2000 dolcių Dreikui. Spėjo, nes aš jį naudojau jo gablą, aš jį norėjau naudoti ir žinau, kad aš negaliu monetizuoti šitą video, tai drąsiai naudojau jo gablą ir manau, kokius 2-3 tūkstančius jam uždirbau. Kas yra taip ironiška. Atidaviau, žinai, duoklę. Panas visu. Kas tikrai yra labai labai ironiška. Brolau, aš jau vėlgi grįžkim prie tos dalies, kad tu esi ir produceris, nereikia man padaryti mažą pertraukėlę ir tą progą noriu aš sugroti vieną kūrinį, ne tik noriu pagroti jį visiems mūsų klausytojams ir tai yra tavo kūrinys Bedtime Stories. Ar tu nieko prieš? I'll Shaman iškarpa, va štai viskas parašyta. Aš jau klausiau šiek tiek SoundCloud'e, man labai patinka, tai duokim pasiklausyti ir mūsų visiems kitiems klausytojams, kurie nėra visai apie tave girdėję. Na, mes visai netrukus grįšim, dar turiu tau porą klausimų, okei? Okay? YouTube savo paskyros aprašyme esi parašęs, jog dažnai būni Londone, būni Los Andželė, taip šiaip prastai žmonės nedaro lietuviai. Tai ką tu ten veiki? Kaip tau pavyksta taip keliauti, ar tu ten mokėsi, ir kas čia tavo? Tiesiog turiu šeimą Los Andželė. O, tavo artimoji šeima, tai yra tėvai, mama, tėtis. Mano šeima tokia, po visą pasaulį išsiganęsiu, tai vat, Los Andželė kartais profilaktiškai įskrendu, arba vat, į Londoną, tai pilna draugų turiu, tai ten irgi pasirodo. Esu Londone baigėjai mokslus. Taip. Baigėjai mokyklą Lietuvoje, tiesiog nusprendėjai, kad nori praplėsti akiratį ir išvykai į Londoną mokytis. Ta akimirka nebuvo tų mokslų, kokių norėjau Lietuvoje. Same story. Netame lygiai, taip sakė. Taip, ir nusprendė, ir tikrai, o gailėsi, nesigali, ką tu gali vat, patarti žmonėms, galbūt tave girdi koks nors dvyliktokas ir galvoja, ką čia man daryti, ar stoti į kūrybinės industrijas, vakatvų, ar važiuoti ieškoti savęs. Taip, vienintelis ir didžiausias patarimas, kurį aš pats laikiausi, kai baigiau mokslus, tai neskubėk. Pirmą dalykų, tau gal tėtukas mamytė pasakė, oi, tu čia bėg, tu čia vat, būsi toks arba toks ir va, tau reikia stot dabar. Ne, tau niekur nereikia stot, tik jie atsipaduok, metus padirk padėvėjai kokį nors, susuprasi, ką reiškia duoną uždirbti. Tuo tarpu nuspręs, kur tu nori, ką tu nori studijuoti ir įstok. Labai fainai. O minėjai, kad turi daug šeimos visur aplink pasaulį. Šiaip, tai akivaizdu, kad mėgsti keliauti ir tai dažnai darai. Kiek esi iš šalių apkeliavęs? Esi suskaičiavęs tokį dalyką? Esu nemažai. Esu pirštu, tranzavau visą Europą su apkeliavęs. Wow. Pirštu. Kiek laiko užtrukai? Užtrukau dvi kelionės, per didelis. Pirma kelionė buvo 80 dienų, nuo Lietuvos per Skandinaviją iki apačios, iki Italijos, per Portugaliją skrydį į Italiją. Per Skandinaviją į Italiją? Taip. Wow. Viskas pirštu. Ir tada 80 dienų ir tada kitą vasarą, kitą rudenį. 40 dienų nuo Vilniaus į apačią iki Turkijos ir per Balkanus vėl iki Italijos. Neblogai. Tai. Įspūdinga. Aš pats šią vasarą pačiam teko dvi savaitės važiuoti pirštų, kaip nuveikti sakyti. Labai faina patirtis, aš taipogi tai labai rekomenduoju ir tave palaikau. Dabar noriu aš tavęs paklausyti to tokio tavo klausimo, kuris tau tikriausiai bus pats įdomiausias, nes apie šitą dalyką tu labiausiai, man atrodo, nori papasakoti, nes tai yra toks, nežinau, instafetė.lt. Nuėkit visi, kas turite dabar telefoną rankoje, išsitraukite telefoną ir įveskit Instagrame instafetė.lt ir pamatysite, apie ką eina kalba. O tu, Krisai, paaiškink plačiau, kas čia per reikalas. Kaip žinote, Instagramas turi savo profilį, Instagramas, ir ten vyksta tokie Instagram takeover, tai yra
24 valandom perima jų profilį. Mes taip klubuose darom, didžiai dabar labai daro, žinai? Kur naktį, jeigu grosi ten tam klube, tu duoda akauntą ir ten kaip prašiesi. Parodai. Taip. Tai va, tai čia tokia kaip idėja, ne pati naujausia. Bet aš daviau jai stilių ir gavosi instafetę, estafetę ir Instagram žodžių žaismas. Junginys. Taip. Junginys, jo. Ir mes turime stilių, aš toks kaip ir montuotojas ir pasakų istorijas ir skatinu žmonės, kurie ateina pas mūsų instafetę, jiems įdomiai, gražiai papasakoti tą dieną. Taip, tai vieną dieną. Vienai dienai kažkoks žmogus, lietuvis, bele kur Lietuvoje būdam, pasaulyje būdamas taip. Gauna šitą akauntą. Taip. Tai toks kaip bendruomenės kūrimas. Taip, pirmo numeriu, tai yra komuna, aš toks, kaip sakiau prieš tai, esu lonely guy, neturiu draugų, tai vat susikūriu savo projektą. Ir dabar mūsų yra, mes turim messenger, Facebook'o messenger'o grupsą, čatą, ir mūsų jau ten apie 60 sudalyvausių, ir kurie dar sudalyvaus herojų, aš vadinu jos herojais. Ir mes tarpusė draugaujam, ir toj visokie mytai prasidėjęs, ir netgi tarpusavį jau pradėjo kolaboruoti žmonės. Aš matau šiaip pažįstamų veidų visai. Iš tikrųjų, fainai, kad kreipėsi. Ir tikrai, o ta prasme, būna, kad tu pačioj pradžioj, aišku, pats turėjai kreiptis į žmonės, kurie kažką įdomaus daro Instagrame, bet po to aš įsivaizduoju, atsiranda tokių žmonių, kurie patys nori prisijungti. Ta pati pradžia buvo, mes tarp lietuvių YouTuberių turim grupsą ir mes susirašom, mūsų ten 50 ir sakau, ei, hybrite, sugalvau, ką manot? Okei, okay, 4 ar 5 pasirašė, parašiau tokį ant popieriaus lapo tekst dokumento jo draštuką, kaip tai turėtų atrodyti. Visi maždaug, oi, čia tiek daug taisyklių, čia viską, bababa, bet tai rodo rezultatas, labai jauku žiūrėti, yra kažkoks stilius ir baigėsi tuo, kad dabar man žmonės tiesiog rašo, o Kristi, manau, matau, kad pasimišė labai faina, norėčiau prisijungti prie jūsų projekto, ką man toliau daryti. Geras, tai šaika būtinai nubėgti ir pafollowinkit instafetė.lt, palaikykit Kriso naujausią instagraminį projektą, o tu, Krisai, papasakok mums dar vieną kertinį klausimą, turiu visą laiką klausiu to paties visų savo svečių. Kas toliau? Ar turi kokį nors įdomių planų susigalvojęs, galbūt turi kokią nors naujo video idėją, kuris vėlgi bus toks pat viral kaip ir The Real YouTube Rewind, ar nežinau, eisi į darbą dabar porą mėnesių, nori palisėti šaltai, pažemoti Lietuvoje. Dabar kur keliausi toliau? Paskui mėnesį biškį ilsėjusi, po šito video turėjau biškį streso, nes trumpai, story short, iš manęs pavogė, vienas vyrukas užsienietis, buvo labai successful, po to jį nuo copy strike'ino ir jam labai gėda pasidarė ir jis man padoneitino, mano pirmasis Patreonas patapo su 400 plus dolcių wow. Vienam mėnesį. O čia kažkoks žmogus tiesiog tikėjosi, kad taip pasilys nukopijavęs tavo video ir kelia į savo paskyrą, Yra toks copy bait, tokia frazė, man, aš net jos nežinau iki dabar, tai yra, kai nepopuliarų kažkokio kito kūrėjaus kūrinį paėmė ir siunčia kitam didesniam kūrėjui ir apsimeta, kad čia mano yra. Ai. Ir bet nusintė linką, kad čia pareklamuok va šitą vyruką maždaug. Supratau, tai tas toksai middleman iš niekur. Kuris... Jo, tas middleman, jo tikslas yra tą didesnį vyruką nustraikinti ir kad jis gautų baną anksčiau ir vėliau. Tai okay. Va čia toks... Dabar susipažinau su tų dalykų, tai vat. Visur net YouTube'ai vidur yra politikai. Jo, tai ko tu aukštėjai, to daugiau tų problemų, sukiausių copyright'o atsiranda. O šiaip tai, biškai, vat, gerą mėnesį palisėjau ir mano planas daryti, dabar atsirado tų sekėjų, 30 tūkstančių plus. Ir aš taip sakant, jau turiu kaip užtaisytą šautuvėlį, kulką, ir galvoju daryti video The Fuck is YouTuber, apie pačius YouTuberius. Ką reiškia būti mažų YouTuberių, kai turi vieną subscriber, kai 100, kai 1000, kai 10 000, žinai. Šiaip bet kokia video idėja man turi skambėti gerai vieno sakinį, šitas skamba gerai vieno sakinį. Tai, būtų įdomu pasižiūrėti. Tai va, mėnesių bėgį aš tikiuosi jis išlys ir manau, kad su tuo bus antras postumis, jaučiu, kad 2019 metai geri man bus. Tai va. Tai aš to tau labai ir linkiu, Kristupai, tikrai sėkmės, dideliausias tiek YouTube'o kūrybai, tiek produsavimo kūrybai, neužleisk šito reikalo, šiaip mačiau senokai bei keltą kažkas. Atostogavom, bet dabar nauji metai, nieks. Tikrai, Krisai, smagu buvo, kad užsukai, smagu buvo susipažinti ir aš tau tikrai linkiu didžiausios kūrybinės sėkmės, o jūs, klausytojai, nueikit ir pafollowinkit jo į socialiniuose tinkluose ir savai, aišku, instafetėje Instagrame. Ačiū tau ir geros dienos. Super, ačiū iki. Zip FM.